esu Audrius, dirbu inžinierium konstruktorium, mokiausi jo, visą gyvenimą dirbu inžinierium ir dabar 9 metus konstruoju lazerius, lazerinės sistemas. Aš Vilniuje gyvenu apie 16 metų, tai turbūt panašiai ir važinėjau dviračiu. Paskutinius kelius metus 10 tūkstančių nuvažiuoju per metus. Tikiuosi šiais metais bus netgi daugiau. Autostopu keliavęs po Europą, esu traukiniais važinėjęs ir automobiliais. Ir dar buvo kelis kartus tos tokias turistinės kelionės autobuse. Ir aš esu pasakęs, kad nuo šiol bus tik keliavimas dviračiu. Nes visai kitaip šalį pamatai, visai su kitokiais žmonėms susipažįsti. Ir plius dviračiu toks pakankamai optimaliausias keliavimo būdas, nes pėsčiom yra labai lėtai, nors šalį pažįsti dar geriau. Automobiliu yra viskas per greitai. Tai toks dviratis gaunasi toks aukso viduriukas. Kiekvienam žmogui rekomenduočiau pakeliauti su dviračiu, bent jau išbandyti save. Žinoma, daugumai gali nepatikti, arba gali būti per sunku, bet tas tam, kas patink, kam patiks, tai užsikabins. Prieš kelionę toks yra tik bendras jauduliukas, bet čia mano vidiniai tokie maži demonai. Kai viskas padaryta, kai jau nebėra kelio atgal, vis laikas randa tokias mintis, o gal nereikia, o gal... Be ko bus sunkiausia kelionėje? Čia, aišku, bus labai juokinga priežastis ir visi labai juoksis, bet be mokos kavinuko. Visą laiką aš sumuot save kiekvienoje kelionėje, ypač sunkioje, arba stumiant dviratį, visą laiką savo motyvuoja taip. Vienas nueitas žingsnis, vadinasi, vienu žingsniu yra arčiau tikslas. Kiekviena sunki kelionė yra tiesiog iššūkis. Iššūkis ir pažinimas savo ribų. Ir po to tik tais lengviau būna. Ką palinkėtum savo bendra keliauninkams? Gerai praleisti laiko kartu.